Imbrado bažnyčia, pastatyta 1786-87 metais dvarininko Pranciškaus Smolio iniciatyva. Daugiau nei po šimtmečio, 1891 metais, brolių Jono ir Pranciškaus Prusokų dėka bažnyčia renovuota, pristatyta zakristija. Imbrado bažnyčioje ilgus metus kunigavo Vytautas Antanas Šamšonas, parapijoje skleidė lietuvybę, tautinį supratingumą ir religingumą. Už aktyvę veiklą 1961 metais kunigas nužudytas, palaidotas šventoriuje. Ant aukšto akmens mūro pamato iš ąžuolinių ir pušinių rąstų pastatyta bažnyčia yra ilgo stačiakampio plano, su trisiene apside ir dešinėje pristatyta maža zakristija. Tai, kad bažnyčia neoklasicistinio stiliaus, išduoda pagrindiniame fasade esantis portikas. Keturios remiančios kolonos ant aukštų postamentų išmūrytos iš plytų ir nutinkuotos. Jos remia lygų architravą ir virš jo esanti karnizą dekoruota modiljonais. Aukšto trikampio frontono pastogės papuoštos dantytomis vėjelentėmis, skydo centre pusapskritis langas su spindulių rašto įstiklinimu ir apvaliais dantukais išdrožinėtų apvadų. Virš frontono kyla keturkampis bokštelis su dvigubu keturšlaičiu stogeliu užbaigtų smailę su ornamentuotu kryžiumi. Virš apsidės kraigo metalinė konstrukcija su varpu. Bažnyčios stogas skardinis dvišlaitis, apsidės trišlaitis, presbiterijos dvišlaitis. Pagrindinio fasado durys dvivėrės, virš jų smulkiai skaidytas viršlangis su trikampiu sandriku. Abipus durų aukšti stačiakampių formų langai su trikampiais sandrikais. Šoninių fasadų mentėmis atskirtų segmentinių arkų langai taip pat su trikampiais sandrikais. Bažnyčia apkalta horizontaliomis lentelėmis. Imbrado nukryžiuotojo Jėzaus bažnyčios vidus, viena navis, vargonų choras paremtas dviem kolonomis. Pagrindinį altorių puošė 19 amžiaus nukryžiuotojo skulptūra. Šventorius aptvertas akmenų mūro tvora su geležiniais vartais. Prie tvoros prišlieta vientiso tūrio varpinė. Trapecinės formos varpinė uždengta lėkštų piramidinių skardos stogeliu su kryžiumi.